Daug kas galvoja, kad Land Rover Discovery ir Land Rover Discovery Sport yra vienas ir tas pats automobilis, panašiai kaip Golf ir Golf GTI. Ir visgi taip nėra. Ir žodis Sport šį kartą reiškia sumažintą kėbulą. Na, o šiandien mes būtent ir išbandome tą sumažintąjį Land Rover Discovery Sport. Automobilis pagamintas 2017 metais po kapotu 2 litrų darbinio turio dyzelį su 150 arklio galių, pavarų dėžė automatinė, varami ratai visi, o į aplinką išmetamos CO2 lygų 139 gramam vienam kilometrui. Tai yra pirmoji Land Rover Discovery Sport karta, kurios gamyba prasidėjo dar 2014 metais. Jeigu pirktumėt Discovery Sport po 2019 metais, būtų truputėlį atnaujintas, nes būtent 2019 metais gamintų išleido faceliftą. Na, o ieškodami tokio automobilio sau, galėtumėt rinktis net iš 12 skirtingą galią turinčių variklių. Kaip kartais nutinka, pats silpniausias yra būtent toks, kokį turim šiandien – 2 litrų darbinio turio dyzelį su 150 arklio galių. Tuo tarpu pats galingiausias, kaip keistai beskambėtų, turės vos 1,5 litro darbinio turio benzininį variklį. Aišku, jis bus kombinuotas su elektriniu varikliu ir tai bus plug-in hybridas, kuris, kol baterija įkrauta, jums generuos net 309 arklio galias. Na, o 2014 metais atliktose Euro NCAP saugumo testuose buvo įrodyta, kad Discovery Sport taip pat ir saugus automobilis. Jis pelnė visas 5 saugumo žvaigždutes iš 5. O štai šioje vietoje yra papildoma oro pagalvė dėl to, kad partrenkus pėstį ir jam gulant ant kapoto, pagalvė iššovus, jis būtų kuo mažiau sužalotas. Nors automobilis nėra ypatingai populiarus Lietuvos keliuose, autoplius.lt portale pasirinkimas iš tikrųjų yra ganėtinai nemažas. Ir aišku, kaip ir daugumoje skelbimų, taip ir su šiuo modeliu dominuoja būtent dizeliniai modeliai, bet galima rasti keletą benzinų taip pat. Žiūrint į kėbulą, akivaizdžiai matosi, koks jis aptakus ir ko gero nei iš vienos, nei iš kitos pusės niekur nerastume aštrių kampų. Ir tai yra, na, pakankamai įprastas dizainas naujam ir apynaujam Land Rover dizainui. Ypatingų detalių čia nėra, tai tiesiog leisiu jums pasižiūrėti, o pats tuo tarpu nueisiu į šoną. Automobilio ilgis 4,60 m, nėra jis toks jau ilgas, visgi prisiminkim, kėbulas sumažintas. Aukštis nuo žemės 21 cm standartiniai būsenui, tačiau važiuoklę galima tiek pakelti, tiek vėl gražinti į tą pačią padėtį. Iš detalių turim arkų apsaugas, originalius 18 solių ratlankius, turim štai tokį įdomų kėbulo įlinkimą, kuris tęsiasi iki pat galinio žibinto. Kas man labai keista, automobilyje, kuris, na, nemažai skirtas važiuoti bekelę, neturim stogo bagažinės laikiklių. O šitos grotelės yra neskirtos niekam, čia yra tiesiog plasmasinis lipdukas. Galinė Discovery dalis šiek tiek jokingai atrodo kaip tiesiog nukirsta. Įdomus dizainas. Čia turim iš tikrųjų labai didelį spoilerį. Tokį pat didelį Discovery užrašą, priminantį jum, kad atradinėtumėt. Turim keistokai, bent jau man atrodančius galinius žibintus, ir kablį, kurio pagalba automobilis gali tempti, klausykit, iki 2 tonų 200 kg svorio priekabą. Visiems į vidų pasitinka toks tikras Land Rover interjeras, toks grubus, klasikinis, sakyčiau, net labai labai vyriškas. Man labai patinka spalvų derinys, turim juodas lubas, juodą centrinę konsolę, juodą sėdynės, aišku, turim keletą ir tokių, sakykim, sidabrinių apdailų tiek ant konsolės, tiek ant vairo, tiek ant pačių durų, bet bendras vaizdas santūrus ir neblogas. Pažiūrėkime medžiagų kokybę. Čia labai kieta. Ir čia kieta, nors atrodytų, kad minkšta, nes lyg apsiūta oda, bet labai kieta. Visur kietos plasmasės. O kaip surinkimas? Kažkur slepiasi nedidelis traškutis, bet ypatingai didelės problemos nėra. Kas man truputėlį pasirodė keista, tai automobilis pravažiavęs vos 131 tūkstantį kilometrų. Ir jau kai kurios detalės apsitrynė, kaip ant multifunkcinio vairą, truputėlį padraskytas vairas. Ir atvirai pasakius, daug komentarų internete radau apie tai, kad interjero detalės yra neilgamžios.
Kadangi mūsų išbandomo automobilio komplektacija nėra pati skurdžiausia, jame turime odinės sėdynės, šiek tiek prilaikančios iš šonų, per vidurį turim gražią taškuotą odą, abijos šildomas, abijos valdomas elektra, gaila nei viena iš jų neturi atminties. Vietos čia irgi yra labai daug, tik sėdynė truputėlį lėto, kad atteks palaukti, kol aš atsistumsiu. Tai kaip mato, tiek rankom, tiek kojom vietos labai daug, o jeigu esat truputėlį mažesnis, tai tą sėdynę dar galima ir neblogai pasikelt į viršų. Tai iš esmės su sėdynėm situacija labai gera. Kalbant apie multimediją, na, ji tikrai nėra labai labai didelė, bet jos dydžio iš tikrųjų užtenka. Man labai patinka, kaip ji yra integruota, niekas nėra išsikišę per viršų iš centrinės konsolės, o yra integruota į vidų. Visas išdėstymas multimedijos yra pakankamai logiškas. Čia yra visi reikalingi nustatymai, telefono sąsaja, Bluetooth su laisvų rankų įranga, navigacija ir taip toliau. Viskas valdoma lietimu jautriu ekranu ir 8 mygtukais esančiais iš šonu. Pagrindiniai du dalykai, kurie manęs nesužavėjo, tai grafika, prie kurios galima priprasti, ir lėtas greitis, prie kurio visiškai nenorėčiau pratintis. Po multimedijos dar užmeskim akį į galinio vaizdo kamerą, kuri čia yra, nėra ypatingai didelės raiškos, bet nėra ir pati prasčiausia, mano matyta. Čia yra linijos, kurios sukant vairą sukiojasi į vieną ar kitą pusę, taip pat per lėtai veikiančią multimediją galima pasirinkti, kad nebūtų jokių linijų, arba galima pasirinkti, kad matytume vieną liniją. Nežinau, kodėl tai šią akimirką galėtų būti aktualu, bet tokį pasirinkimą mes turim. Mūsų išbandomas Discovery Sport turi dar ir dviejų zonų klimato kontrolę, tai valdymas kaip ir elementarus, kiekvienai zonai temperatūros ratukas ir putimo intensyvumas per vidurį. Papildomi mygtukai yra štai čia, šalia sėdynių šildymo mygtukų. O apačioje po klimato kontrolę slepiasi ir turbūt turėčiau sakyti važiuoklės valdymo mygtukai, nes čia pasirinksit tiek važiuoklės aukštį, tiek galima pasirinkti pagrindą, kokiu norim važiuoti ir tada važiuoklė pagal tai susireguliuoja automatiškai. Labai patogus ir labai pravartus dalykas bekeliai. Vairuoti rodmenys pakankamai įprasti, kaip apinaujame automobilyje, šonuose tachometras, spidometras ir per vidurį, žinoma, turim labai labai didelį borto kompiuterį, kuris talpina savyje visą reikalingą važiavimo ir saugumo sistemų informaciją. Vairas labai didelis, man asmeniškai nėra labai gražus, tas didelis blynas per vidurį man nelabai patinka, bet visgi jis apsiūtas oda, malonus lietimui, multifunkcinio vairo pagalba valdomas tiek autopilotas, tiek borto kompiuteris, tiek klimato kontrolė. Tiesa, tas valdymas yra pakankamai sudėtingas ir čia tikrai reiks pasigilinti, o geriausia vairo dalis yra ta, kad jis yra šildomas ir šyla ne tik šitos vietos, bet šyla visas vairas. Tai Land Roveris jums neaiškina, kur jums reikia laikyti jūsų rankas vairuojant. Na, dabar kaip visada neatsiejama apžvalgos dalis, dėtuvės, kurios turi pripažinti mane šitam automobilyje, jau sužavėjo. Duryse turim po nelabai ilgą, bet iš tikrųjų plačią, didelę dėtuvę, kur ko gero tilptų du vandens buteliai. Mano mėgstamos dėtuvės kairiai vairo pusė nėra, bet čia turim labai patogią vietą pasidėti savo telefonui. Čia turim du puodelių laikiklius, iš kurių vienas gali pradingti ir būti ne puodelių laikiklis, bet ten dar turim slaptą vietą, kur aš tuoj paslėpsiu savo kolegės kremuką, nes nu ką čia daugiau slėpsi. Ir gražinsiu puodelių laikiklį atgal, kuris puikiai įsistato. Toliau turim porankį, ne, nelabai gilų, bet čia yra 12 voltų jungtis, aux jungtis, USB jungtis ir dedasi navigacijos kortelę. Taip pat turim vieną USB jungtį čia, taip pat turim vieną USB jungtį čia su dėtuve, kur netelpa mano telefonas, į koks tušinukas galėtų būti labai patogiai padėtas. Turim milžinišką dėtuvę čia, vieną kabliuką jūsų grepšelį štai čia ir vieną akinių dėtuvę štai čia. Na, šitoj vietoj tai Discovery tikrai pasirodo labai gerai. Situacija gale mane taip pat stebina maloniai. Pradėkim nuo vietos kiekio. Kaip matot, mano keliam vietos sočiai, mano galvai vietos sočiai, turint omeny, kad čia yra panoraminis stoglangis, jeigu jo nebūtų, vietos galvai būtų ir dar daugiau. Toliau, turim sėdynės, kurios slankėsi pirmin ir atgal. Maksimaliam komfortui dar jas galima atsilenkti ir papildomai prigulti, kas yra labai malonu. Toliau, turim porankį su dviem puodelių laikikliais ir dėtuvė, jeigu jis per mažas. Arba vežam slides, galim pasidaryti taip, palošti kortom su bendra keleiviu, kol davažiuosim iki Austrijos kalnų. Toliau turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, tokią vietą įsidėti telefonui, kuris iš tikrųjų nelabai ir telpa. 12 voltų jungti, langą, kuris atsidaro iki pusės, porą kabliukų ir turim dar ir ISOFIX sėdynių tvirtinimus, bet kaip aš visada juos peikiu, dangteliai yra maždaug tokie, kuriuos aš bet kada galiu pamesti.
Bagažinės talpa autodatos duomenimis 7-viečiame Discovery 115 litrų, 5-viečiam 840 litrų ir čia jis laimi prieš savo konkurentus, nes XC60 Volvo 500 litrų, BMW X3 550. Dugnas dvigubas, šį yra atsarginis ratas, donkratas ir visi kiti reikalingi daiktai ir dar truputėlis vietos jūsų kasdieniam daiktam. Turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, nei vieno kabliuko pirkinių krepšeliam, 12 voltų jungti ir viskas. Bet kas man patinka, sėdynės atsilenkė poros elektroninių mygtukų pagalba, bet nieko mes šėdėti negalim, nes vis tiek turim nueiti priekį, tas sėdynės pilnai užfiksuoti ir tada galime stumti krovinį, bet mažas kampelis vis tiek bus, tai reiks truputėlį įdėti pastangų. O dabar dažniausiai pasitaikančios šio modelio problemos. Dalis šio modelio savininkų turėjo bėdų su elektros instaliacija. Modelių pagamintų nuo 2016 metų vidurio iki 2016 metų pabaigos savininkai turėjo problemų su saugos diržo įtempikliu. Dalis tokių modelių turėjo problemų su kuro nuotėkiu per degalų tiekimo vamzdelius. Na, kai kuriems šio modelio savininkams teko tvarkyti atsiradusias klimato kontrolės problemas. Išvažiavus į kelią pradėkim nuo komforto. Tai iš tikrųjų prieš paimdamas automobilį kažkaip buvau susidaręs nuomonę, kad jis bus ypatingai minkštas. Tai visgi taip nėra, bet automobilis tikrai nėra kietas, sakyčiau, jis yra pakankamai saikingai minkštas, nes važiuoju pakankamai komfortiškai, bet kartais pervažiavus per kelio nelygumą ar šulinėlį, tas šulinėlis tikrai jaučiasi, o kalbant apie gulinčius policininkus, tai prisistabdyti tikrai teks. Aišku, kuo greitis didesnis, tuo ir važiuoklės darbas yra malonesnis. Tik aišku, nepagalvokit, kad motyvuoju viršyti greitį. Viršyti greičio nereikia. Valdymo savybėm, tai Discovery Sportas, kaip ironiškai beskambėtų, turint žodį sport pavadinime, tai valdymo savybėm automobilis labai pasigirti tikrai negali. Valdymas iš tikrųjų netgi šiek tiek primena tikruosius 4x4, kuomet truputį pasukus vairą lyg ir niekas neįvyksta, o daug pasukus vairą automobilis truputėlį suvirsta ir važiuoja į posūkį. Aišku, aš truputėlį šaržuoju, taip stipriai nėra, bet jausmas pakankamai panašus. Jeigu gerom valdymo savybėm automobilis pasigirti nelabai gali, tai kuo gali pasigirti, tai gerų pravažumų. Nes čia yra tikrasis 4x4. Ir jeigu dauguma turbūt jūsų išbandytų pseudo SUV automobilių varomų 4 ratais padės jums žiemą užvažiuoti ant bortelio, kai nerasit vietos, kur pasistatyti automobilio prie namų, tai šitas automobilis jūs nuveš į bekelį, išveš į mišką, nuveš prie pat jūsų mėgstamiausio ežero ir jam bus visiškai nesvarbu, koks tuo metu laikas. Pavarų dėžė mūsų išbandomame automobilyje automatinė, 9 pavarų. Tokiame automobilyje taip pat galėtų būti ir mechaninė, 6 pavarų. Bet iš tikrųjų, ko gero, rekomenduosiu rinktis automatinį, nes veikia jį pakankamai gerai. Pavaros perjungimas švelniai. Aišku, akceleruojant, kaip dabar padarysiu, tai yra toks truputėlį nedidelis atsilikimas paspaudus akceleratorių, bet iš tikrųjų, tai automobilis neskirtas sportavimui, tai čia didelio skirtumo jūs nepajausit. Kas liečia sąnaudos, tai vat toks modelis, kokį išbandom, su 2 litrų darbinio tūrio dizeliniu varikliu, jums maždaug 9 litrus 100 km. Kas kaip ir galėtų atrodyti, kad labai didelės sąnaudos, bet iš tikrųjų, kai pagalvojam, kad automobilis tuščia sveria daugiau negu toną 700 kg, varomas visais ratais ir tikrai nėra pats aerodinamiškiausias, tai ko gero tie 9 litrai 100 km ir nebeatrodo taip siaubingai. O jeigu norit daugiau galios, bet gerų sąnaudų, na, sąlyginai gerų, sakykime, tų pačių 9 litrų 100 km, tai rekomenduoju rinktis 2 litrų dizelį, bet bent jau su 180 arklio galių. Kalbant apie garso izoliaciją, tai tikrai esu girdėjęs ir blogesnių situacijų. Šiuo atveju truputėlį girdisi vėjo švilpimas prie didesnio greičio būtent dėl didelių veidrodžių, bet iš esmės situacija yra gera. Na, o kas liečia matomumą, tai prieki viskas puikiai, vidurinis veidrodėlis labai aukštai, tai vaizdą matau puikiai, šoniniai veidrodėliai tikrai dideli, stiklas didelis, sėdžiu aukštai ir tikrai aukščiau negu lengvėjai automobiliai ir atvirai pasakysiu jausmiškai netgi aukščiau negu kai kuriuose SUV tipo automobiliuose. Tai su šita situacija viskas gerai, vienintelis minusas iš tikrųjų, kurį matau, tai yra stori galiniai statramščiai ir mažokas langas, bet aišku, mes turim galinio vaizdo kamerą, turim parktronikus, tai kas liečia parkavimą, situacija nebus labai sudėtinga.
Taigi, ar verta pirkti pirmos kartos Land Rover Discovery Sport? Na, automobilis nėra ypatingai gerai valdomas, o ko gero ir jo stilius patiks ne kiekvienam. Bet iš kitos pusės jis komfortiškas, praktiškas, o vasarą atostogaujant gali tapti nepakeičiamų draugų. Todėl, jeigu patinka, tai būtinai nuvažiuokit ir išsibandykit. O aš šiandien atsisveikinu, jeigu norit pasižiūrėti konkurentus, spauskite nuorodų, kurias matot ekrane. Ačiū, kad žiūrėjot ir nepamirškit palaikinti video. Iki!